Tai prokurorė, visų pirma, ar galima laikyti kažkokiais piktybiniais veiksmais Mandžiutaitės lygą, ar kol yra pažyma, to negalima pasakyti? Nu, jokios lygos negalima laikyti piktybinio veiksmo, niekam nelinkime susirgti ir sirgti. Norime, kad visi žmonės būtų sveiki ir gyventų pilnavertį gyvenimą. Šiandien yra pateikta teismui medikų pažyma, kad Mandžiutaitė serga lyga ir dėl jos negali atvykti į teismo posėdį šiandien ir rytoj, dėl to jo posėdis atidėtas iki trečiadienio. Taip, tą, ką būtume ir šiandien darė, tai yra pakartoti kaltinamąjį apklausas, ten pagarsinti tą bylos medžiagą, tą, kuri buvo tie veiksmai, kurie buvo atlikti be nedalyvaujant Viktorui Uspaskichui. O kas po to? To turėtų eiti baigiamosios kalbos. O ar gali procesą užtęsti tai, kad Uspaskicho nebuvo posėdžiuose ir kiek gali tai užtęsti? Tai tiek, kiek jo nebuvo, tiek ir tie posėdžiai ir buvo užtesti, tai jis nedalyvavo berods trijuose, tai faktiškai apie mėnesį laikomės ir esame praradę.